Būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Pasvalio miesto, kuriame startuoja BetSafe Lietuvos krepšinio lygos pirmenybių sezonas. Pasvalio pieno žvaigždės čia priima Kėdainių Nevėžį. Abudu atvyko iš Graikijos sostinės klubo, tačiau Panajočio karjera kol kas klostosi blankiau. O Vaidas Čepukaitis pradeda. Tikiausiai jį ir pamatysim, taip jį ir kelia Gediminas Petrauskas. Dabar suvokęs, jog Petrilevičius gavo antrąją asmeninę pražangą, o Vaidas Kariniauskas pataiko pirmąjį rungtynių tritaškį. Ir šiam sezonui Pocevičius iš toli. Ir tai plus Martino Pocevičiaus metimas. O čia išmuštas kamuolys be pražangos iš Branko Mirkovičiaus rankų. Panajotis Kaluicakis ir Arvydas Šikšnius. Trečio Danielis Amigo. Atgal atakuojančiam gynėjui iš Serbijos ir pataiko Andreja Milutinovičius. Latvijos lygos naudingiausių krepšininkų tapęs Edgars Lasenbergs čia dar ir pasiima varžovų dovanėlę ir pelno dar du taškus iš pokrepšio. Tad be pražangos. Pieno žvaigždės yra pažeidusios tik vieną kartą taisyklės šiame kelinuke. Domantas Vilys, septintasis. Įspūdingas jaunojo 20 metų įžaidėjo startas Lietuvos krepšinio lygoje. Perimtas kamuolys iš viršaus, Domantas Vilys. Čia Lekūnas sugebo surasti Petrilevičių, šis Mirkovičiui prisišaudo ir prisitaiko Branko Mirkovičius. Pasitinkantis Vaida Kariniauska savoje aikštės pusėje. Gera Čepukaičio užtvara, tiesiog kaip į mūrą rėžėsi Mirkovičius. 15 taškų skirtumas ir žiūrėsim, kaipgi atrodys kitos 20 minučių. O dabar Mirkovičius suranda Danielį Amigo, gražiai čia nepagailėjo kamuolio komandos draugus. Kėdainiai tą bent jau kompensuoja daugiau negu įtikinamų dvitaškių taiklumų. 68%. Arvydas Šikšnius pataiko iš toli. Čia Pocevičius suranda Kazakauską. Kazakauskas į aikštės kampą. Panajotis Kalaitzakis guldo dar vieną tritaškį į varžovą. Kariniauskas pagaliau randa galimybę įmesti kamuolį Čepukaičiui. Gražus pastarojo perdavimas Kazakauskui ir Edgars Lasenbergs. Ir čia šeimininkam pamažu gali pradėti svilti padai, tačiau tas liepsnas gesi. Pasvalys taip pat net 10 kamuolių atkovojo po varžovų krepšių. Čia Justas Tamulis pagaliau pataiko ir Nevėžio sirgaliai. Graiko pasirodymas. Apskritai puikiai kovoja dėl kamuolių. Kėdainiai šiame mače Vaidas Čepukaitis. Kazakauskui šis suranda Vilį. Vilys paskutinę sekundę. Šiandien pakankamai yra vangiai ir blankiai. Nu čia klaida. 2 minutės ir 12 taškų skiria komandas. Šikšnius iki galo, nėra pražangos. Krenta į rankas Justui Tamuliui. 5 sekundės, 4, 3, rezultatyvus Tamulio perdavimas Čepukaičiui. Metų pertraukos parsiveš pergalę į vidurio Lietuvos miestą iš Pasvalio. Čia dar ir švilpimu Vaido Kariniausko pelnytus taškus. 72-82, 10 taškų skirtumas.